20 km nuo Kelmės, nutolusime Užventyje, susitikome su Antanu Butkumi. Sovietinės okupacijos metais buvusi kolūkio pirmininką, žmonės iki šiol mini gerų žodžių – doras, sąžiningas, mylėjęs ir gerbęs visus kolūkiečius. Kitaip tariant, jis niekada nebuvo partinės nomenklatūros šulas, neskundė ir neskriaudė žmonių. Atkūrus nepriklausomybę, savo tėvų žemėje įkūrė šeimos ūkį. Deja, sumanus ir darbštus ūkininkas savame ūkyje ūkininkauti ilgai nebeištvėrė. Todėl įkūrė agroservisą, padeda kitiems šeimos ūkiams. Važiavome pas Užvenčio ūkininką Antaną Butkų, bet pataikėme visiškai ne į ūkininko sodybą. Šiais metais taip pat turėjau savo ūkį, savo nuo savo žemės ir ūkininkavau. Ir kiek metų jūs jau dabar kaip liktai ir nebe ūkininkas? Nebe ūkininkas esu turbūt apie 12 metų jau. Kadangi su žemės ūkiu, kiek matau, yra sunkiai padėtis, ir aš vargau, ir dabar žmonės svarsto, nes nežino, su kuo užsiimti, tai ir nusprendžiau užsiimti verslą. Kada ūkininkavote, ar gyvulininkystė, ar augalininkystė? Buvo mišrus ūkis pas mane. Ir turėjom... Kiek turėjot karvių? Melžiamų karvių apie 20 laikėm. Ir iš viso esam turėjom vienu momentu 100 hektarų. Nuo savos 25 hektarus, o likusią nuomavom. Ir pradžia buvau vadovu, darėm, dirbau, nedariau prichvatizaciją, dirbau sąžiningai, nesukaupiau didelio turto iš anksto, kaip daugelis kitų buvusių vadovų, kurie prichvatizacijas padarė gerai, kaip yra paminėti galima ir iš Kupiškio rajoną, Aleksandravičių gerbiamą, kuris stipriai ir mokina kitus, ir pats didelį ūkį sukūręs, ir nu, nesinorėjo kaip žemdirbį į tą ūkį paleisti. Taip ir skurdom praktiškai. Nu, tuo metu, kada jūs turėjote savo tą šeimos ūkį, laikėte melžiamas karves, kaip tuo metu, nu, vyriausybių politika kokia buvo, ar rėmė, ar palaikė, ar jūs jautėte, kad vis tik tai mažai dėmesio, reiktų kitaip? Matot, aš kaip visą gyvenimą pradirbęs žemės ūkyje, nematau, yra blogybė mūsų valdžios. Žmonės nežiūri tą žemdirbį, kiek aš suprantu, paramas, kol dar parama iš Europos yra, tai dar žmonės dirbs, kas turi būti, nežinau, bet kas liečia blogybę, tai mes neturim gaspadorių vadovų, čia yra pagrindas, kodėl ir žmonės svarsta, kadangi netrandam tikro gaspadoriaus. Jie savus, kaip žiūri tik savo interesus ir paprasčiausiai reikia pradėti, kas yra baisu nuo seninijų. Jau greitai seniūnai, jeigu paprašai, kad padėti pagalbos jokios, apturėjęs esu ir gaisrą, seniūnas trečia savo laukus, kada reikia pagalbos kokį darbininką, kurių dabar miestelį nesurasi, nei su žiburiu, tai jokio dėmesio, tai čia nešnekant apie rajoną mūsų merus, taip pat, nu ir aplamai, žmogus tik reikalingas, kada reikia per rinkimus. Jūs jau tapote, nu, kaip verslininkas, jau turite kitą verslą. O kaip dabar vis dėlto paklausa tokios jūsų firmos yra reikalinga, būtina vis dėlto kaimui? Kaimui tai labai reikalinga ir ūkininkam būtų reikalinga. Norėjau aš vienu žodžiu ir valdžiai mūsų rajono įskiepinti, kad prie seninijų turėtų būti tokie agroservisai, kaip ūsienį. Lyg taip, mano manimu, šakių rajone jau yra, vienu žodžiu, bet mūsų valdininkai, tai vienu žodžiu, ne jis man tai davė susipras, kad tu neįsvirsi nebūtinai, kad aš tam agroservisui dalyvauti vadovaučiau, bet prie seninijų turiu būti. Ir mano mama anksčiau laikydavo pensinio amžiaus gyvuliukus, kad žmonės daugiau žmonės būtų laikę tų karvučių, o dabar tušti juk laukai, kiek ūkininkai.
tai ir žmonėms sveikata būtų, bet jie neturi apsidirbti su kuo. 2-3 hektarus turinčiam žmogui, daleiskim, įsigyti techniką, tai yra neįmanoma ir netikslinga. O jeigu būtų toks prie seninijos, toks serviziukas, kuris padėtų tiem augusim žmonėm aptarnauti, tai žmonės tikrai laikytų tų gyvuliukų ir nereiktų įsivežti iš užsienio ar pavažiuoti pirkti prekių į tą pačią Lenkiją ar kuo kitų. Iš vis nėra valdžios dėmesio eiliniam žmogui, dirbančiam žmogui dar ir norinčiam dirbti, paprasčiausiai jie neskatina, jie tik savo interesus sprendžia ir tik žiūri, kad kuo daugiau išbūti valdžioj. Nuotaikos yra labai blogos, paskui jie labai paprasčiausiai žmonės dejuoja, vat ir išrinkom valstiečius, žaliuosius, bet kadangi irgi kažko baigė nusivilti, bet dar tikis, kad kažkas keisis. Nenori jie girdėti. Jie nori šiuo metu mūsų, ypač rajono valdininkai, buvęs partijos sekretorius gerbiamas Mačernis Zenonas ir kiti buvę to meto valdininkai, kad mūsų tie dirbantieji kaimo žmonės, kad jie geriau nieko nematytų, nieko negirdėtų, jie tik tais jiem mokesčius krautų, kiek jie paveža ir viltų toliau, o jie savo toliau darytų.